Bet senį moterį pamatyti nuteizintą, čia yra mano bucket listą. Pamatyti gyvai. Pasiūlyk, Aistį. Blet, jeigu jis tinka, aš tazerį nupirksiu tikrai. Sakyk, tai padavai kiekvienas po vieną norą ir privalai išpildyti ir tu pirma sakai. Aš norėčiau kretą. Gerai, kretą. Aš to išsakysiu. Atvažiuoju, tada vandenį, gerai, varysim į kretą, viskas tvarko. Rusi! Aš to į kretą, gerai! Apsišyksim!